Ir aš norėčiau pradėti šį kartą nuo generolo, nuo Valstybės saugumo departamento buvusio direktoriaus Gedimino Grinos įžvalgos apie problemą prokuratūroje. Kai mes kalbam apie valstybės priešus, paaiškėjo, kad ir įstatymus turim, ir baudžiamasis kodeksas yra, ir absoliučiai viskas yra. Viskas yra. Tačiau ko trūksta? Trūksta prokurorams žodžių. Jie tiesiog neranda žodžių. Atsipisodis, guli dokumentai, baudžiakai, visi įstatymai, bet žodžių pritrūksta. Bet juk tai būna gyvenime, kad nu, kiekvienam turbūt tokia situacija buvo, kad pritrūko žodžių. Tai tokia nuostaba ir neturi ką pasakyti. Pasiklausykim Grinos ir po to iš karto pasiklausysim dar vieno veikėjo. Problema yra tame, kad mūsų prokuratūra neranda tinkamų žodžių baudžiamame kodekse. Už tai mes turime problemą. Kiek iki teisminį tyrimą, nieko jie čia nelems. Jeigu bus atitinkami žodžiai, nes VSD tikrai surinka visą informaciją, reikia tik tą informaciją pritaikyti baudimui. O jeigu nėra kaip, tai tada nieko ir neturime. Na, aš galvoju, gal reikėtų į prokuratūrą pakviesti, nu, kokiu nors poetų, rašytojų, kurie... Nu, ne, aš iš karto pasiūliu to žodžiu. Bet palaukite, Eduardai, aš noriu iš karto paleisti, kadangi tai labai siejasi. Yra toks, gerai. Visi puikiai žinot, humoristas, galingas humoristas aukšto lygio visais laikais, tai yra Chazanovas. Ir pasiklausykinam dabar trumpos ištraukos iš jo šou. Нет доказательств. То есть знаем, кто, где, когда, имеем отпечатки пальцев, съемки скрытой камеры, показания свидетелей. Доказать ничего не можем. Знаем, куда ведут нити. И знаем кому. По именам. Вы их тоже всех хорошо знаете. Na va, tai čia yra kažkas panašiaus. Visi viską žinom, yra valstybės priešai, yra nusikaltėliai, jie yra sulaikomi, daromos kratos, kai kas pasodinama į kalėjimą, bet va, nieko nėra, nors visi žinom, siūlai veda į Kremlių pas Putiną. Viską žinom, bet va, prokurorams trūksta žodžių. Tai laukiu jūsų žodžių dabar. Aš labai trumpai. Reikia iššaukti dvases, prikalti jas prie kaltinimo ir atiduoti į procesą. Viskas. Daugiau neturiu ką pasakyti. Vaidas neturi žodžių. Aš norėčiau pakalbėti apie Lietuvos ateitį. Prašau. Mane išgazdino Kasčiūnas, aš įsigandęs. Kai Kasčiūnas parodė, tai yra jūs parodėte reportažą, kaip Ukrainoje žmonės stovi su tuščiais vandens bambaliukais eilėje prie vandens. Ir Kasčiūnas tai įvardino kaip sėkmę, prie kurios prisidėjo 40% 60, ten nusikirto pirmą sakinį, 60%. Atsiprašau, aš neturiu bambaliuko. Ir dabar galvoju, kaip bus. Tai va, galvoju, ar kibirą pasimti ir jau laukti tokios pat sėkmės Lietuvos, kaip ir Ukrainai. Į saują mažą, pareinant, kol daisim ir viską ištaškysim. O jeigu rimtai, tai grįžkim prie vakarykštės. Prie vakarykščių mano vertinimų medicininių. Ir šiandien turbūt galiu drąsiai pasakyti, kad šitas žmogus yra visiškas idiotas. Nenaudingas, bet tiesioginė ta žodžio prasme. Idiotas, beprotis ir kaip tik tai bebūtų galima įvardinti. Žmogus LRT studijai kliedi atvirai, viešai. Jisai tai vadina, kokio šiandien situacijoje yra Ukraina, kad tai yra sėkmė.
Na ir kitas momentas. Reikėtų pasakyti, kad šita sėkmė Ukrainoje tęsiasi jau 9 metus. Tik su tokia sėkme ir bambaliukais rankose 8 metus stovėjo vos ne kasdien Lugansko ir Donecko respublikų, na, tuomet, nu, regionų, sakykime, respublikos jos kažkada tik patapo, bet tų regionų žmonės. Ir šiandien su bambaliukais stovi kito regiono žmonės, tai yra Kijevo. 9 metai Ukraina, Ukraino žmonės stovi su bambaliukais eilėje. Ir kaip mes matom per žiniasklaidos priemonės užsienio korporacijų veikiančių Lietuvoje, lietuvė kalbė žiniasklaidos priemonės, praneša kasdien apie Ukrainos laimėjimus ir sėkmes. Man yra tikrai liūdna ir keista, kaip galima tokius dalykus vadinti sėkme. Tai tiek. Gerai, kadangi tau patiko Kasčiūdas, taip prašau. Aš kontekstą įsiterpsiu. Vaidai, aš jūs turiu pataisyti. Nei Donecke, nei Luganske ten žmonės negyvena. Ukrainos prezidentas pasakė, kad ten sušestva, ne žmonės, ne čilavėki, ne liūdi, o sušestva ten yra. Jie yra kitokios. Na, koks skirtumas? Tai yra būtybės, kurios vartoja vandenį. Būtybės, taip. Būtybės, kurios vartoja vandenį. Bet jie ne žmonės. Jiems jie nepakylė iki žmonių pagal Ukrainos valdžios požiūrį. Nu, koks skirtumas, tada mes galime vardinti, kad šitos būtybės stovi su bambaliukais vandens, kuriuos galbūt parneš savo kačiukams ir šuniukams. Taip, ir svarbiausia, kad jiem patiem būtų ko užsigerti. Taigi, nenueinant nuo Kasčiūno temos, garsaus murzininko, murzas pavaduotojas vis tik buvo, čia ne juokas. Rimtas reikalas. Taip, tai jisai toje pačio laidoje pranešė, kad ten sudėjo, kelios mintys yra, bet aš noriu įskirti jas, kad mes esam apsivalę ir dujų sektoriuje esame visiškai nepriklausomi. Ir jisai taip pat paragino neignoruoti vidaus priešų. Nu, iš pradžių pasiklausom. Mes apsivalę. Energetika kažkada buvo, mes iš principo pasidarę energetikos pertvarką, dujų sektoriu esam visiškai nepriklausomi. Ir čia vat, su profesorium Žalimu sutinku. Taip, komunistų partija prieškario Lietuvoje, Smetonos Lietuvoje irgi buvo marginalinė, atėjo rusai, atėjo okupacija ir tapo naujoji mūsų okupacinių politinių elitų. Todėl mes jų negalim ignoruoti. Tai yra faktas, kad tai yra grupė, kuri verta dėmesio ir kad turim daryti viską, kad jų veikla būtų Lietuvoje užkardyta. Čia gal aš pradėsiu, nes aš kodėl norėjau atkreipdėmės, yra dvi mintis, kad mes esam apsivalę ir dujų sektoriu esam visiškai nepriklausomi. Ta prasme, apsivalę nuo rusiškų energijos resursų. Su tuo galima sutikti, mes atsisakom pirkti tuos rusiškus gamtos resursus, bet sakyti, kad mes esam nepriklausomi, tai gali pasakyti, šitoje vietoje sutinku arba visiškai neišmanėlis, arba tiesioginė to žodžio prasme idiotas, kadangi nuo bet kokių resursų mes esam priklausomi, mes patys dujų, nu gal kažkiek ir pasigaminam ten iš tų kažkokių mėšlų, nežinau, bet iš esmės mums reikia pirkti. Skirtumas tas, kad mes anksčiau pirkdavom iš Rusijos, kaina viena, dabar mes perkam, na, gal dujos kokybiškesnės, bet kaina yra visa kita, taip kad vadinti tai nepriklausomybė tiesiog neįmanoma. Nepriklausomybė tam tikra prasme būtų, jeigu yra vienas, du tiekėjai, gal ir daugiau tiekėjų, ir mes renkamės, kur mums naudingiau. Bet jeigu mes pasakome, kad šitos mums netinka ir perkam tik iš ten, tai jokia nepriklausomybė. Bet čia jisai būtent ir sulygino. Tas išsivalimas nuo to Rusijos energetinių resursų, tai jisai ir nori palyginti su išsivalimu nuo vidaus priešų. Jis va taip bandė apjungti. Ką jūs apie tai manot? Edardas Tyli, tai aš pakalbėsiu. Žmogus kažkaip tai apsivalė. Man įdomu, kaip galima apsivalyti nuo dujų. Nu. Nesigirdė. Jie valėsi.
kaip jie valėsi. Tas pats valymo procesas įdomus, bet nesvarbu, kaip jie ten valėsi, turbūt sugeba. Jie turi kažkokius mechanizmus, kad išsivalyti. Bet kiek aš žinau, kad iki praeitų metų pabaigos vis iš Rusijos atplaukdavo nedideli tokie tanklaiviai ir pildydavo mūsų independenciją. Taip, teisingai pasakiau, stengiuosi lietuviškai kalbėti. Independencija. Rusijos vėliavos spalvom nudažyta laivelį Klaipėdoje prišvartuota, dujomis pildė. Aš nesupratau, kas šiūno, tai tas dujas pripildo ir po to išvalo, kad neliktų pėdsakų. Ir aš nelabai supratau, kaip tas išvalymo procesas. Kiek mano žiniomis yra tinklalapis, kuriame galima stebėti laivų maršrutus, judėjimo kryptį ir būtent stebėti, kokie laivai atplaukė į Klaipėdos uostą. Ir Marine Traffic, ten liktai yra toks puslapis, ir aš sekdavau kiekvieną rytą, atidarydavau ir būdavo mano įdomu, būdavo, kaip gali būti taip, kad mes nuomojamės šitą laivą už didžiulius pinigus, kaip nepriklausomybės tokį laivą nuo Rusijos energetikos nepriklausomybę ir į jį atplaukė rusiškos dujos. Man čia toksai buvo kognityvinis disonansas šitai vietoj, kad mes išsinomavom šitą laivą ir dabar apie nepriklausomybę. Ne? Mes nepriklausome. Aš manau, kad Kasčiūnas šitoj vietoj yra teisus, nuo mūsų visiškai nieko nepriklauso ir mes esam nepriklausomi. Tai tiek galėčiau pasakyti. Aš vos trumpai tik tai pasakysiu. Vieną, ką statistiškai mačiau, čia prieš 2 savaites maždaug, kad Rusija suskystintų dujų Europai 50% daugiau dabar pardavė, negu kad praėjusiais metais. Tai 50% padidėjo dujų tiekimas iš Rusijos. Kadangi mes Europa esam Lietuva Europos vieningos su Europos sudėtinė dalis, tai reiškia, mes nepriklausomi nuo Rusijos dujų, 50% padidėjo mūsų nepriklausomybė. Tai viena. Ir mane tai už truputėlį, aš tai sureagavau į žodį užkardyti. Tai aš čia taip supratau, kad visi, kurie turi kitokias mintis, kitaip mato problemos sprendimo būdus, jie turi būti užkardyti, nes jie yra Kasčiūno priešai, tai reiškia Lietuvos priešai, tai reiškia ne Kasčiūno priešai, reiškia jo partijos priešai, reiškia Murzos priešai, reiškia Lietuvos priešai. Čia jo toks požiūris. Nesutinku. Baigiau. Ir jeigu taip apibendrint, pasižiūrėt Kasčiūnas, kada yra kalbama apie Rusiją, apie energetiką, apie nepriklausomybę, visada jis yra kalbinamas. Ir praktiškai 99% jis visada kliedė. Ir tie kalbintojai, negi jie nesupranta, kad šitas žmogus galimai turi psichikos sutrikimų, arba tiesiog kiti neina kalbėti, nes teisybę sakytai negalima. O iš kur gausi kitur tokių gerai kliedinčių kaip Kasčiūnas? Man atrodo, kad tai į Kasčiūną reikėtų pradėti žiūrėti kaip į galimai nesveiką asmenį. Tai pavyzdžiui, mes matėm visai nesenai buvo iššokęs minedas. Ne, buvo, jis pats prisipažino pas Janutinę laidoj, kad jį užsakė konservatorių partiją, sako, tokia moteris, neminėjo pavardės, Klaipėdoje ten paprašė, kad jis čia pats to pabūtų, viską. Ir aš matau, kad čia žmogus tiesiog atlieka tam tikrą rolę ir greičiausiai, kad jis nuoširdžiai tiki tuo, ką išneka. Tai yra liūdniausia. Na, man neliūdna, nes va dabar, ką mes pasiklausysim, čia kalbės jau teisingumo ministrė. Teisingumo ministrė. Aišku, turbūt Lietuvoje niekas negalėtų pasakyti, vat nueikit į gatvę paklaus, kuo užsiima teisingumo ministerija, jeigu Lietuvoje to teisingumo daugelis pripažįsta labai, labai trūksta. Tai jinai piktinasi, teisingumo ministrė piktinasi,
kad kažkas, konkrečiai šiuo atveju Kazimieras Juraitis, kreipėsi Jungtinių Tautų žmogaus teisių komitetą, na, tam tikrų klausimų. Padarė teisėtą veiksmą, kreipėsi rimtų klausimų, nes Jungtinės Tautos sureagavo rimtai, viskas tikra, bet piktinasi teisingumo ministrin, galbūt nesipiktintų, jeigu Juraitis eitų ten langų daužyti, dar kažkokio smurto imtųsi. Pasiklausom šitos teisingumo, pabrėžiu, teisingumo ministrė, šiandien šiaip kokia, net atsitiktinai į Seimą ten, kokioj frakcijoje sėdinti išrinkta, teisingumo ministrė čia kalbės. Ką mes dažnai matome. Ir turbūt na, reikia nepamiršti ir Juraičio, kuris kreipėsi į Jungtinių Tautų žmogaus teisų komitetą dėl stelų išmontavimo. Jie visada nukreipia apie teisų ribojimus. Ar tai saviraiškos laisvės? Skundė Jungtinės Tautas yra na, menamai pažeidžiamos tautinių mažumų kultūrinės teisės. Tai mes visada, kai ieškome diskurso, kur tinkama linkme, mes šiuo atveju kalbam apie baudžiamąjį kodeksą. Kuris straipsnis tinkamesnis, kaip mes galėtų teisėsaugos institucijos, kaip galėtų kvalifikuoti ir kokiu žingsniu iš politiko galėtų. Tam reikėti. Čia turbūt na, apie tą optimizmą, kur Laurynas minėjo, na, verta pripažinti, kad ir šita asociacija. Asociacija, bet kuris asmuo gali įsteigti. Klausimas, kokiu tikslu. Tam, kad mes matytum, kad akivaizdžiai nuo to tikslu, kur yra deklaruojama tuo metu, kai yra steigima, tam yra institucijos. Tai šiai dieną mes puikiai žinom, kad na, ta pati generalinė prokuratūra, gindama viešą interesą, kreipiasi į teismą na, ir šiuo metu yra likvidavimo procesas šitai organizacija. Aš dar kartą priminu, jūs ten tos asociacijos tarptautinis geros kaiminicės formos įmat iškarpas, verčiat į anglų kalbą ir siunčiat savo kontaktam į Europą ir taip toliau. Tai yra fantastiška, ką kalba. Tai yra teisingumo ministrė. Žiūrėkit, aš įsiterksiu. Baidai, gerai, prašau. Aš, Audriau, gal jūs pamenat, kai prasidėjo čia kovo mėnesį tas konfliktas su Ukraina. Jie paėmė teisingoji Lietuva, gerovės Lietuva, turbūt žinant ir šitai Dabrovolskai, šitai, no, gerai, nesakysiu kokiai, tiesiog buvo išjungę tinklalapis, mūsų TV, būkime vieningi ekspertus, tiesiog paėmė ir išjungė, ne? Aš tada parašiau laišką, paprašiau audiencijos, kad priimtų šitą ministrę, ekspertai jau atstovus ir mūsų TV atstovus, kad pasikalbėt, kaip mum elgtis, ką mum reiktų daryti, tiesiog, kad mes galėtume Lietuvoje veikti ir transliuoti informaciją kaip žiniasklaidos priemonės. Iki šios dienos aš negavau jokio atsakymo. Reiškia, jei teisingumas demokratijai yra visiškai nusišvilt. Jinai pasigavo dabar ant bangos. Man toks jausmas, kad jie šiaip Lietuvoje formuoja politiką, kaip elgtis politikam ir ką kalbėti, ta pati žiniasklaida. Ką jie parodo, jie pamato per tą žiniasklaidą ir jie tai, ką pamato, jie paleitai ir vykdo politiką. Nes jeigu per žiniasklaidą parodė, kad Švenčioninė ir Juraitis yra grėsmė, ir tada automatiškai visi šitie klaunai stovintis čia studijoje LRT, jie pradeda linksint galvą ir sakyti taip, taip, taip ir antrinti. Ir man atrodo, kad tokia Dabrovolska, jinai visiškai be savo nuomonės, visiškai be stubūrė ir visiškai žiopla. Jeigu jinai netgi neatrašo, netgi jos padėjai neatrašo, kad ten pabandytų kažkaip atrašyti, užimta, dabar negalim ar nukel. Tiesiog netgi nereaguoja. Jiem visiškai yra nusispjaut. Ir jie atėjo savo kvailo makytėm į LRT studijas, LRT pasakoja apie kažkokias grėsmės. Taigi tos grėsmės beldžiasi pas jūs į duris, prašosi ateik pas jūs pasikalbėti. Kad jūs pamokytumėt mus, akis į akį pažiūrėtume vieni kitiems, gal patartumėt, kaip mums elgtis, gal mes rasim kažkokį ryšį ir tikrai mes pasitaisysim. Nei mūsų į LRT kviečia, nei Dabrovolską priima, o jie kaip gulinčius spardo susirinkė ir vieni kitus antrina. Na, tai rodo, kad čia tikrai yra nedemokratiška. Man atrodo, čia netgi ne fašizmas, čia netgi ne demokratija, čia yra kaip, čia jau galima reikštis tokiais terminais panetkiam.
Čia netgi yra bespridėlas, taip galima sakyti. Nu, visiškas bespridėlas, kada jie nesivadovauja absoliutiškai jokiais įstatymais, jie kalba nesiremdami įstatymais, jie kažkokių žodžių kažkas neranda. Prokurorams trūksta fantazijos, prokurorai neranda žodžių. Palaukit, jeigu kalba teisininkai, jeigu kalba grina, tai vardink įstatymus, kuris įstatymas pažeistas, kurį įstatymą galimai pažeidė asmenys išvykę į Baltarusiją, ar ten kažkur kažką darė. Nėra, jie kalba kažkokiu, nu kliedi, va žmonės ateina ir kliedi. Tai tokie mano pastebėjimai. Vaidai, aš pritardamas tik tai pasakau žmonėm, ką žino elementarią tiesą iš tikrųjų, kad gerą raštą parašiai, blogą raštą parašiai, privalo pagal teisės aktus, privalo atsakyti per nustatytą laiko terminą. Nesvarbu, ar teisybė ar neteisybė parašys, bet kokį blefą parašys, privalo parašyti. Tai nurodo teisės aktai. Ir teisingumo ministerija nesusitvarko ir teisės aktų nevykdo. Tai tokiu atveju aš kartoju savo frazę. Šita valdžia, šiuo atveju teisingumo ministrės lūpomis sako, jeigu Lietuvos žmogus pasielgia taip, kaip leidžia Lietuvos įstatymai elgtis. Pavyzdžiui, Juraitis padavė skundą, ne? Tai tas žmogus elgiasi neetiškai, tas žmogus elgiasi nepadoriai. Galbūt ne visais atvejais, bet kai kuriais atvejais, kai Lietuvos pilietis pasielgia pagal Lietuvos įstatymus, jisai elgiasi nepadoriai. Ką sako šitos situacijos antra dalis, kuri garsiai neįvardinama? Tokiu atveju. Jeigu nesilaikoma Lietuvos įstatymų, nu tai nieko tokio. Jeigu neatsakoma nustatytų terminų ir iš vis neatsakoma, tai nieko tokio. Jeigu apkaltinama žmogus, kuris nieko nenusikaltęs, tai nieko tokio. Prisiminkim mokytoją Astrą, kuri prieš porą dienų, prieš vakarą ar užvakarą, paskelbė savo pranešimą. Taigi ministrė iškėlė klausimą, kaip ją galėjo priimti atgal į darbą. Taigi jinai tautos priešė. Jinai pridėjo, niek teismas nepripažino, kad jinai kalta. Jinai pridėjo savo Lietuvos policijos vado atsiprašymą. Jos atsiprašo, kad neteisėtai su ją elgėsi. Bet ministrė sako, taigi pradėsim patikrinimą. Kaip galėjo ją priimti darbą mokykloje? Tai reiškia, kai žmogus elgiasi pagal Lietuvos įstatymus, tai jisai elgiasi nepadoriai. Bet kai valdžia nesilaiko įstatymų, tai yra normalu. Aš taip, noriu pranešti dar vieną naujieną. Tai tokią trumpą naujieną noriu pranešti. Jeigu pamenat, prasidėjus kariniam konfliktui Ukrainoje, Lietuvoje buvo tapusi mada rusiškai pradėti keiktis ir siųsti į vieną pusę. Taubas, jau. Kaip sako. Na, siūsti ant lytinio organo, taip, jeigu lietuviškai, ne? Ir aš taip pat, kaip sakant, apimtas mados socialiniam tinkle, Facebook, pasiunčiau visą Seimą. Ir man neužilko, už savaitės paskambino policijos galiuotinis ir sako, vis dėlto yra gautas skundas, negalima siūsti Seimo, galima siūsti karablį. O jeigu siunčiat kažkokį asmenį, ar Seimą, ar dar, jau viskas, reiškia atsakomybė ir gavau 15 eurų baudą. Ir aš po to pradėjau stebėti socialinius tinklus, kur pradėjo vieni kitus siuntinėti. Tai yra Tapinas pasiuntė Valkiūną ant lytinio, kaip sakant, organo. Ir aš padariau ekrano kopijas ir kovo 6 ar 7 dieną nusinčiau ją policiją, parašiau pareiškimą, vadinkim. Ir atsakymą iki šiol negavau. Šiandien gaunu elektroninį laišką, kad pasikeitė būsena. Statusas pasikeitė mano pareiškimo. Ir norint sužinoti, kas įvyko, reikia prisiregistruoti ją policiją per e-vartus, prisiregistruoju, atidarau, pasikeitė būsena, bet neaišku, kas ten nutiko.
su tuo mano pareiškimu rašytų kovo mėnesį. Paskambinau į policiją telefonu išsiaiškinti, kas nutiko. Padiktavau numerį ir man davė pareigūno mobilaus telefono numerį. Šiandien visą dieną bandžiau jam prisiskambinti, 6 ar 7 kartus skambinau, signalas geras, bet nekėlė ragelio ir neperskambino. Bandysiu rytoj skambinti, jeigu matys, kad mano numerį gal mato, nenori kelti, tada pabandysim paskambinti iš kito. Šiandien nusipirkau naują pakuotę, pildį kartą nežio kažkokį, tai vat, įsidėsim ir pabandysim iš kito numerio paskambinti ir visų pirma paklausim, kodėl pareigūnas neperskambino ir tegul jis man paaiškin, kas ten pasikeitė. Kokia ten dabar situacija? Ką jie tiek ilgai tyrė nuo kovo mėnesio, bet aš galvoju, kad tiesiog baigėsi terminas ir jie turi kažką padaryti. Tiesiog užsidega pas juos, kaip sakant, ten raudono lemputė, jie vis tiek turi kažką padaryti. Nes čia yra akivaizdus pasiuntimas, ką padarė Tapinas. Čia buvo apskųstas Tapinas, Tapinas pasiuntė Seimo narį Valkiūną, kaip sakant, ant lytinio organo viešai socialiniam tinkle. Taigi, ir pasižiūrėsim, ar policijos pareigūnas, priimdamas kažkokį sprendimą, kaip sakant, patvirtins, kad jau Lietuvoje mes vieni kitus galim rusiškai siūsti ant lytinių organų, jeigu šitas pareigūnas priims tokį sprendimą, tai aš pažadu šitą pareigūną viešai pasiūsiu, taip kaip Tapinas pasiuntė Valkiūną, ir pasiūsiu dar labai labai daug politikų, labai daug man nepatinkančių asmenų atskirai žodis į žodį, kaip padarė Tapinas, ir tai bus padaryta viešai, remiantis šio pareigūno priimtų sprendimų, kaip sakant, ir tai taps jau užtvirtinta, kad galima taip daryti, bet gali būti, kad to nebus, gali būti, kad Tapinas vis dėlto bus nubaustas. Tai, aš įsiterpsiu vienu aspektu, kuris man asmeniškai yra tikrai labai baisus. Prieš gerus metus, gal 1,5 metų skaičiau apie tiesiog naują pasaulio tvarką. Turi būti ir naujas požiūris. Taigi, kokia mintis? Tas pats veiksmas, kai jisai padaromas vieno žmogaus ir kito žmogaus, vieno žmogaus padarytas veiksmas gali būti normalu, o kai padaro kitas žmogus tą patį veiksmą, nuo konteksto priklauso, tas kitas žmogus gali būti baudžiamas ir turi būti baudžiamas. Ir šitam... Viskas su to aišku, aš noriu šitą temą užbaigti, nes čia per daug viskas aišku. Mes jau sviestojam sviestą, todėl aš noriu trumpam, jeigu monitorius matosi, va, čia yra teisingumo ministrės paskyra populiariame visuomeninėme tinkle Evelina Dobrovolska. Štai yra tas užrašas. Na, jis mėgėja rusiškų keiksmažodžių, bala nematė, patraukim tos rusiškus keiksmažodžių. Tai, ką jinai kalbėjo, grįžkim prie tos kalbos, kur jinai kalbėjo apie piktinos, kad kažkoks Lietuvos pilietis kreipiasi į tarptautinę teisminę instituciją ir čia yra labai blogai. Tai aš manau, kad tai yra labai gerai. Nu, normalioj valstybėje tai yra normalu. Jeigu jis kreipiasi be reikalo, tai nu, jis nieko nepeštas pilietis. Atmes jo skundą ar jo ten pareiškimą. Bet šiuo atveju aš turiu tik tai vieną klausimą ir iš vis nenoriu eiti jokias detales. Grįžti prie to nelemto slaptojo kankinimų kalėjimo. Aš į teisingumo ministeriją skambinau ne vieną, ne du, ne 10 ir ne 35 kartus. Klausimas vienas. Reikia vertimo į valstybinę lietuvių kalbą dėl slaptojo kankinimų kalėjimo Valdo Adamkus. Nuo 2018 metų jau 5 metai eina, vertimo nėra. Nors tas vertimas turėjo būti pagal visas ten tas taisyklės per 180 dienų. Iki šiol nėra vertimo, reiškia, kol nėra vertimo to didžiulio dokumento, beveik 300 puslapių, tol jo negalima pristatyti visuomeniai, nes vienas kitas sakinys apie tą nelemtą kalėjimą, ten kur nors Delfiuose, jisai nieko nereiškia. Reikia plačiai pristatyti, tai numato įstatymai, yra Lietuvos įsipareigojimai, tas turėjo būti padaryta. Na, Bubnytė nekelia ragelio, teisingumo ministerija nieko nepasakė. Teisingumo ministrė apie tai
viską labai gerai žino. Teisingumo ministrė žino. Kol nėra to vertimo, kalbėti apie dar kažką, va, tos valstybės vidaus priešus, ten dar blogus piliečius, tai yra beprasmiška. Gerbiamas Eduardas Vaitkus daug kartų sako, kam buvo sumokėti pinigai, yra klausimas, kam buvo sumokėti pinigai, mokesčiai sumokėti buvo, nebuvo turbūt sumokėti, kaip pasiskirstė, viskas tai buvo nelegalu, yra žmonės žinomi, yra prezidentas Adamkus, jis gyvas dar žmogus, yra buvęs tas kagebistas VSD vadas, Pocius, man atrodo, pavardė, irgi gyvas, visa tai stovi, todėl šiuo atveju, visos kalbos, kai sustoja ratelių daugelė studija, ne tik valstybinio transliuotojo studija, nu jos iš karto yra beprasmės. Nes jeigu jie vat, pateiktų tuos reikalus dėl visų aferų, jokių problemų nebūtų. Mes klausytume ir sakytume, žinai, Kazimierą Juraitį, ar ten ta švenčionė, nu va tu čia tikrai, va čia kažką. Dabar yra beprasmiška. Nes yra dramblys ir yra mūsė. Jūs kalbate apie mūsę. Tai praktiškai dar parodom tą paveiksliuką. Ir aš šito žodžius rusų laivę eik ant pritaikyti būtent šitai vadinamai teisingumo ministrai, kuri su teisingumu nieko bendro neturi. Eik ant lytinio organo, eik ant varpos, kaip patinka. Na, jeigu mėgsti teisingumo ministrai rusiškai, tai eik, na, ar laiži klitori, kas tau patinka, tą daryk, bet būk maloni, panelė Evelina Dobrovolska, nekalbėk apie teisingumą. Nes tikrai piktini žmonės, ne mušia piktini, mūsų veidai čia daug maž žinomi, piktini visus Lietuvos žmonės ir iš tikrųjų nu, tas pulinys prisirps ir negalvokite, jūs nemanykite, kad jūs pasislėpsite už tokios ne asmeninės atsakomybės, už bendros atsakomybės visą tai, ką jūs darote ir va taip kažkaip išplauksite. Ir tie, kurie sėdi Seime ir tie, kurie dabar sėdi, būtent sėdi vyriausybėje, jūs tikrai neišplauksite. Todėl jūs bijote va, tų rinkimų ten jungtinėse valstijose. Jūs labai daug ko bijote. Ir todėl jūs kliedite nuo ryto iki vakaro tas nesąmonės. Taip, kad teisingumo ministrė arba vertimą kloja ant stalo, arba eik na. Bet vis dėlto negražu. Aš galvoju, mes vis dėlto turim būti solidesni. Ir aš vis dėlto Audriau galvoju, kad mums reiktų pradėti nebe aktualius skambučius iš namų, o aktualius vizitus pas juos. Pasiemam kamerą, atvykstu aš pas tamstai Vilnių, mes pasiplanuojam, pas ką vyksim, tarkim, 3-4 instancijas, ir mes gyvai pas juos nuvykstam pasikalbėti. Ir mes suformuluojam klausimus labai konkrečius, aiškius, kad į kuriuos jiems tereiktų atsakyti taip arba ne. Ir kad tai jiems užtruktų viso labo minutę arba dvi. Kad jie negalėtų sakyti, kad dabar nėra laiko. Tiesiog du klausimai, atsakymas taip arba ne. Ir aplankyti keletą institucijų, kadangi jie mūsų nepriima, o gulinčių spardyti yra, manau, negražu, nors jie taip elgiasi. Todėl aš galvoju, kad reiktų padaryti laidą nebe aktualus skambutis, o aktualus vizitas. Reikėtų vis dėlto atvažiuoti ir pafilmuoti juos. O šitoj vietoj jie labai bijo. Tai parodė, kai mes nuvykom į LRTK posėdį ir parodėm, koks ten yra, vadinkim, bespridėlas. Kaip jie ten elgiasi, kaip jie ten gyvena ir kaip jie šitos posėdžius veda. Tai va šitoj vietoj, Audriau, tikrai pamastykim, pasvarstykim. Mano pasiūlymas, aš manau, yra vertas dėmesio ir tada žmonėm parodytume tikrą vaizdą, kaip jie bėga nuo paprastų klausimų. Pas mane problemas su garsu, aš negirdžiu ausinėse nieko. Bandau iš lūpų suprasti, ką kalbat. Gerai, supratau. Kągi, gerai, šiandien baigiam, prisikeikiam, bet dabar tai yra madinga, neatsilikim nuo madų. Mes atsisveikinam iki rydienos.